Labas, yra čia tau labai, kad sugrįžai į mano kanalą. Šiandieną darysim įprastą makijažą, tačiau su neįprasta technika. Šiandieną bandysim TikTok trendus. Ar žinote tą appsą? Jeigu ne, tai kviečiu susipažinti. Jis gan populiarus, sakyčiau, konkuruoja su pačiu Instagramu. Makijažas man labai patinka vien dėl to, kad su juo gali žaisti. Jis nėra toks rimtas. Jeigu kažkas priemat makijažą labai rimtai, nederėtų, bandykit. Praktikuokitės, jeigu kažkas neišėjo, bandykit iš naujo, nusivalykit, bandykit iš naujo, žodžiu, niekada nepriimkit makiažą kaip užrimto, bandykit visokius hacksus, bandykit viską, ką matot online ant savęs, tik per praktiką sužinosit, kas jums tinka, kas ne. Nu, jeigu to patinka makiažai ir esi čia pirmą kartą, labas, mano vardas Gintarė, malonu, kad užsukai. Jeigu nori išmokti dažytis ar šiaip gerai praleisti laiką, sužinoti kažką naujo, spausti subscribe mygtuką apačioje. Na ir aišku, pasiek mane Instagramą ir TikTok'e, kur aš dalinuosi patarimais ir šiaip visokiais makiažais kiekvieną dieną. Intro iš tikrųjų filmuoju kiek vėliau negu video, tai galiu jums pasakyti, kad makiažas iš ties gavosi gan neblogas, pati daug ko išmokau. Taip pat buvau kirpykloje, tai plaukų spalva bus irgi skirtinga. Bet užteks čia man šnekėti. Važiuojam ir žiūrim, kas čia gavosi. Gerai, pradėkim nuo to, kad aš norėčiau visų pirma uždengti savo veidą esant raudonį. Tam naudosiu šitą paletę iš Bella Pierre kosmetikos. Čia yra maskavimo paletė, aš naudosiu žalią spalvą. Kaip žinot, žalia spalva neutralizuoja raudonį. Aš tiesiog jo pasimsiu ant šepetėlio ir pasidengsiu ten, kur turiu spagelius. Kam aš visą tai darau, kad nereikėtų man daug naudoti pudros arba maskuoklio maskuojant spuogus. Tiesiog neutralizuoju spalvą, taip lengviau viskas užsimaskuos. Toliau pudrą naudosiu būtent šią iš C-Shade kosmetikos. Man labai patinka, labai gražiai maskuoja. Puikiai tinka, kas turi riebią odą, bet viena problemėlė su ja yra, kad jin kemša poras. Šis veido pagrindas yra kaip naujos technologijos, jisai vis atsinaujina ant odos laikui bėgant, todėl taip sako, kad nereikia jos papildyti dienos eigoje. Jis turėtų visada atrodyti kaip šviežiai užteptant veido. Iš tikrųjų, tas efektas gan jaučiasi, oda tikrai atrodo labai gražiai su ja. Šiek tiek gal man per šviesus, dabar tonas nesu įdegus iš pavasaros, bet viskas tvarkysim su bronzą. Tai manau, kad jinai tinkamiausia yra mišriai arba riebiai veido odai. Sausai veido odai tikriausiai jinai būtų šiek tiek per stipri. Tai pirmas mūsų hacksas bus nosies kontravimas. Ką jinai daro, tai visų pirma padengia visą nosį su tamsiu kontūru ir tada iš šonų konsileris. Aha, gerai, supratau. Kažkaip labai skeptiškai žiūriu aš į šitą beauty hacką, bet gal aš klystu, pažiūrėsim. Gerai, padengiam visą nosį. Atrodo kaip, įsivaizduokit dabar paštininkas ateitų, labą dieną, atvežėt man siuntinį. Galvotų, kas tau negerai. Dabar šviesas maskuoklis naudos štai šį iš Rimmel kosmetikos. Gerai, kad nenaudojam maskuoklio daugiau niekur. Nes va ir po akim pasidenk. Bet vau, labai gerai sklaidosi. Bet žinot, ką aš dar padarysiu? Aš dar truputį su maskuokliu. Čia va taip va. Nu nežinau, ar čia man kažkas gavosi, bet išsisklaidė tai labai gražiai. Gerai, einam toliau. Kitas hackas bus akims. Pamačiau jį gal vakar tik tokį ir galvoju, wow, kokia gera idėja, niekada to nesu mačiusi, niekada nesu bandžiusi. Pažiūrim video, tada suprasite, apie ką aš neku. Gerai, jinai pradeda su maskuokliu ir tada brėžia akių pavedimą. Ir viskas klaido. Wow. Blizgus akių šešėliai. Atrodo nerealiai, pabandom. Pasiemu tą patį maskuoklį. Mes nusibrėžim akių pavedimą ant linijos, kurią sukūrėme su maskuokliu. Tai jeigu peštukas taip nebrėžia kaip man, tai pašildykite jį ant rankos. Ir bandykit dar kartą. Visnį šepetėlį ir viską pasklaidom.
imsiu dar mažesnį teptuką ir rudą kiaušišėlį ir sklaidau dar. Supraskit, kad tokiuose makijažo įvaizdžiuose yra labai labai daug sklaidimo. Pasiėm šiek tiek šviesesnio rudo atspalvio ir ant viršaus dar sklaidau. Dabar pasiėmu purų šepetėlį su šiek tiek šviesaus šešėlio ir sklaidau viską dar kartelį. Nuvalau maskuoklį. Kai pirmą užtepau maskuoklio, nereikėjo labai stengti su akių pavedimu, kad jis būtų tobulas, nes viskas va išsitaiso pačiame gale. Ar pačiam priekiui naudoju blizgutį, o aš naudosiu štai tokį šlapę šešėlį iš Rimmel kosmetikos. Pasidažiau akis būtent šituo tušu iš Diego de las Palmas. Gavau jį per PR siuntą, kai gyvenau Anglijoje, tai net neįsivaizduoju, ar įmanoma jį gauti Lietuvoje, bet efektas, wow, net nereikia priklijuojamų blakstienų iš tikrųjų. Tai taip ir paliksim. Ir nesulipinu ir taip iššukavo blakstienas, tikrai labai patenkinta. Gerai, važiuojam toliau. Dabar bus paskutinis šio video make-up hack'as ir jis yra lūpoms. Vėlgi kartu pasižiūrim, kaip viską daryti. Matot, su rudu pieštuku jinai tiesiog išbrėžia lūpų kontūrą, taip padidindama lūpas. Vau, gerai, pabandom. Visų pirma, mums reikės išsibrėžti lūpų kontūrą. Tam naudosiu štai tokį rudą pieštuką. Aišku, brėžim kontūrą padidindami lūpas. Ji netgi pradėjo nuo čia. Man atrodo, kad bus tokias lūpos labai jau kažkaip per didelė. Man įdomu, ar čia man kažkas gausis, nes šiuo metu viskas atrodo šiek tiek tragiškai. Vėl naudoju lygiai tą patį maskuoklį iš Rimmel. Nelabai supratau, kam šita čia linija. Bandau dar kiko tokį lūpdažį uždėti, gal spalva per šviesį, sakau, vidury. Nežinau, pakomentuokit, kaip jūs galvojate. Tai šis video jau ir pasibaigė. Ačiū labai, kad žiūrėjai iki galo. Jeigu pražiūrėjai iki galo ir nepaspaudėjai subscribe mygtuko, nepamiršk to padaryti dabar. Tai man padeda augti. Ačiū tau labai. Aš keliu video kiekvieną pirmadienį. Tikiuosi neprailgo šis mano video. Jeigu nori dar kažko panašaus, parašykit komentarą. Ar šiaip parašykit komentarą, ką galvojat. Kokio turinio norėtumėt, kokių pamokų norėtumėt, ką norit sužinoti. Mielai padėsiu ir susitiksim mano kitame filmuke. Ate.